Bėgantai keičiasi likimai, vienas kitą bandome surast. Tik dėja po vieną pasilikę, ką jau prarado, galime surast. Taip tikrai gyvenime nelengva, savo skirtą žmogų greit surast. Kartais gali taip ilgai užtrukti, kad rodos jo visai nėra. Tokia yra meilės galia, gyvent be jos mes negalėtume dėja. Tokia yra ji mums skirta, tik meilės išmokome branginti ją. Tokia yra meilės galia, gyvent be jos mes negalėtume dėja. Tokia yra ji mums skirta, tik ne visi išmokome branginti ją. Ji mums skirta, tik ne visi išmokome branginti ją.